tokia filosofinis akmuo. Kelias ar rezultatas, kas svarbiau? Man asmeniškai kelias ir yra rezultatas. Kelias ir yra tikslas, per kurį aš augau, per kurį aš transformuojuosi, per kurį aš keičiuosi. Darau nesąmonės. Stengiuosi nepasenti. Suprantu, kad po 50 metų garantija mano kūnui baigsis. Toliau reikės bėgit krosus, gerti distiliuotą vandenį, valgyti bananus, gerti sultis, kvėpuoti, medituoti. Nes jau viskas. Nebijau klysti. Nesidžiugiu, kada laimiu. Nenusiviliu, kada pralaimiu. Žinau, kad ne viskas gaunasi. Žinau, kur einu. Duodu viskam laiko. Kiekvieną dieną mažas pergalės, kiekvieną dieną mažas progresas. Vis įdomesni ir nustabesni žmonės aplinkui. Moku paleisti, moku priimti. Mokinuosi ir mokinuosi kiekvieną dieną. Pabandykite ir jūs.